Radio Centro video. Aš esu komentavęs pokerį ir tai čia savo valtyje jaučiausi, bet buvau keletą kartų gavęs pasiūlymus ir tenisą komentuoti, va dar tam pačiam Sportvienę ir kitus, bet sakiau, netgi Newcastle savo mylimojo nesiryžau eiti komentuoti. O, Newcastle? Taip. Kad ten jau... Ką, ramiai, neįsijauskit. Lieka 10 turų, mielasis. Vedėjau neįsijauskit, nes atsargiai. Kas dėl ko išgyvena, tu dėl Newcastle, nes bijai, kad neiškristų aš dėl Arsenalo, kad pasiektų top 4 ten kažkaip nekaip. Na, bet tai žinai, ar top 4, ar top 6, ar top 10, o čia jau... Seki Premier lygos. Seku Premier lyga, dabar vis tiek yra, vat, bendraujam dar su lietuviais Newcastle fanais iš Newcastle. Vis dar planuoju, vat, galbūt dar šiam sezone pavyks nulėkti į Newcastle pasižiūrėti gyvai rungtynių, žodžiu. Aš kovo mėnesį pabaigoje važiuoju, Arsenalas Redingas. Nu va. Klausyk, gal norėtum? Į Emiratus? Yes. Geras. Bus gerai. Tai reikia derinti su knygos pristatymu, žinai, Londono lietuviams. Va, tuo pačiu. Bet vat, iš tikrųjų, kaip paskutinį kartą aš buvau Londone, tai mes ten važiavom iš tikrųjų amerikietiško futbolo žiūrėti, kas yra visiška perversija. Ten vieną kartą per metus atvažiuoja dvi amerikietiško futbolo komandos, bet žiauriai geras renginys, Vemblis pilnas. Bet ir po to jam į futbolą, bet specialiai važiavom į ne į Premier lygą, o į Brentfordą, į Londono priemestį trečios lygos. Ten irgi gerai. Eiktų, kaip gerai buvo. Brentfordą žaidė, mes ten reikėm. Come on, Brentford! Žiauriai gerai buvo. Tas, žinai, mažas stadionas, tikri anglų fanai, tikram ten pabe pabendravo, malaus išgėrėm, jėga. Mano draugas parašė man į mobilų telefono žinutę, jo vardas Vaidotas, pavardėjo yra Rimkus. Linkėjimai jam klausia, ką jūs ten su Tapinu? Gana, sako, nebegrok Britney Spears ir paklaus Tapino, už ką maut šį vakarą? Maut yra statyt. Nes šį vakarą čempionų lyga namuose Manchesteris prieš Madrido Realą. Sako, kad na, žiūrės visas pasaulis tas rungtynės. Pirmas grajus baigės kaip? Vienas berods. Va, tai kaip bus šį kartą? Tai jeigu už ką statyti, reikia norėtų į spiko nemokamo gauti. Už ką maut. Nu, tai sakome, free pickas, kad būtų taip. To, žinai. Tai aš sakyčiau, kad underis turėtų būti. Anderis, tai kad... Anderis. Nu, vat, kas supranta, tas, žinot, tas supranta, kad reikia statyti už anderį. Kad nebus daug įvarčių. Kad bus mažiau negu 2,5 įvarčių. Supratau, klausyk. Vat, mes randam bendrą kalbą. Čia Vilko valanda, Viesaitė, Birutė, vak. Pokeris, sportinis pokeris. Kodėl apleidai brolau tą reikalą? Nerkada. Iš tikrųjų, būsiu sąžiningas, pasakysiu, kad nerkada. Visų pirma, galbūt ir šiek tiek pervargau aš, kai buvau atstovas vienos didelės kompanijos, atstovavau jos kaip ambasadorius. Žiauriai daug važinėjau po visą Europą, po pasaulį su pokerio turnyriais. Truputėlį gal pervargau. O dabar yra toks dalykas, kad aš pasiprantu, kad formos esu praradęs, kaip ir po traumos, galima sakyti. Ir čia, žinai, gali dabar klausytojai juoktis, jei ten jis už pilų susiemė, kažkas nesąmonė. Tūzas, karalius, kokia forma. Formos, gavai du tūzus ir pirmie. Nu ne, taip nėra, iš tikrųjų, ir tas jaučiasi, ir kol aš nepradėsiu taip daugiau laiko skirti, treniruotis, pasižiūrėti, kur nuėjo pokeris per tą, tarkim, pusmetį, o jis eina labai dideliais žingsnės, kol nepradėsiu vėl intensyviai skaityti 2+2 forumų ir ten visų kitų dalykų, nepasimsiu kokio mokytojo ir treniruočių stovyklos, tol manau, kad labai aktyviai nelysiu aš ten, nes kitaip sakant, tai tik pinigų išmetimas. Bet tu grįši. Aš kažkaip balsėtavo jaučiu tokią nuoskaudėlę, kad, na, okei, tu darai mylimus, mėgstamus darbus, bet va tą reikalą apleidai. Tai aš, žinai, aš turiu dabar, iš tikrųjų, labai daug mėgstamų ir mylimų darbų, galbūt šiek tiek mažiau ne visai mylimų ir mėgstamų, tai mano dabar užduotis sumažinti nemėgstamų darbų, arba ne tiek mėgstamų darbų iki minimumo, ir tada mes galbūt ten įsprausim pokerį. Jeigu būčiau, pavyzdžiui, rašytojas ir pokerio žaidėjas, tai būtų kažkas tokio. Dėtum į kaulus, guogai. Tai mes su juo esam nekartą viens kitam į kaulus davę. Ir gavęs esu, ir davęs į kaulus. Stiprus važovas. Trumpam laikotarpyje prieš bet kurį gali žaisti. O ilgam laikotarpyje, na, nežinau, prieš jį piko, žinoma, nemaučiau už save pinigų. Įsijunk gerą nuotaiką. Radio Centras.